Vladas Zenvajį. Ką? Vytukai, nors tai pasveikinti su meilės diena, šiandien Valentinas. Ir saulutė mum nušvito, ir širdys mūsų aptirpo, va, ledas visi skaidė. Mūsų labai... meilė apsliepsnoja, kaip šiedi graži diena. Dabar, žinokit, šiais laikais yra populiarus skyrybos, labai gerai, ačiū už jūsų prisipažinimą, bet tai skiriamės. Noriu pasakyti, šiandien pas ne mūsų laida pro tinklalaidė, taip? Ne, apie meilę. Gal galit pritraukti ašarą iš rėdė? Apie meilę šiais laikais kalbėti. Tikrai ašarą. Ašarą, tai ašarą, aš žinau, kad jūs mokat labai gerai vaidinti. Iš tikrųjų, labai įdomu, ar Alytus yra ne tik šeimų, bet ir meilės miestas šiaip sužinoti. Reikėtų paklausinėti. Man atrodo, einam, gaudom žmonės tuos, kuris... Ar juos pagavo Almūro strėlė, ar ne? Taip, ar berberė. Taip. Einam, pažiūrėsim. Iki kepenų. Va. Labą dieną. Labą dieną. Dieną. Jūs tai tikrai švenčiam, labą dieną. Švenčiam? Kodėl? Nieko nereiškia tada diena. Švenčiam, ruošiam. Slaptus valentinus mažus į mokyklą. Ai, tai jau aktyviai ruošiam. Mokinat iš karto medžiot? Nu, jie patys iš tikrųjų. O kažkas surprizus darot valentino dienos progą savo partneriam, ar ne? Ar laukiat jūs surprizų? Taigi, tai mes reikia daryti. Mes reikia daryti staigmenas. Ai, jūs ir mylau Bet ką, grįžti dabar namo ir žiūrėsit, kas jau bus jums paruošta, ar jau esat susitarę kažkokį vakaro praleidimą? Nu tai dabar neatskleisim savo planų, nes paskui nusižiūrės nuo mūsų. Taigi paleisim tada rytoj. Jūs būtent jūs iškirpsim ir rytoj. Iškirpsim. Ne, mes neatskleisim savo planų. Nu ką, tada gero jums vakaro gražaus. Ačiū. Daug, bet sveikinimų taip pačios laukia. Tai aišku, visas moteris laukia. Nu, vakar. Gal truputį nesąžininkai. Nesąžininkai, šiaip netruputėlė, bet nesąžininkai, bet jau ką padarysi. Iš kurios perspektyvos žiūrėjau, gražaus vakaro. Gražiai vakaro. Ir jau. Mok kokią dainą, kad dainą? Ne, mokti vienos. Nu, radė iš 80 metų dirbi, ne vienos dainos apie meilį nemokė. Duendau atsirink. Aš toks vienišas, jaunas jūreivis, mindau svetimo uosto gatves, ieškau knaipės, kur gaučiau išgerti, nes niekas jums tik pagert galvo. Žiūrėk, aš moku lietuvių nacionalinį meilės dainą. Duok, įsnuki, duok. Nu, kaip sako Lietuvoje, jei muša, tai myli. Tai šiandien šitą dainą, grįžęs namo, duris taip sukoja, dai, ir su šitą dainą pareisi. Ir kaktų su to. Ir vorų tos būtų. Tavo šitoks bus vakaras čia? Bus vakaras, bus... Neišduosiu. Va, šitą poją tikrai švenčia Valentino dieną. Jau su Valentinu kalba? Su Valentinu kalba. Nu, bet kaip pasisekė, kaip mes gerai suorganizavom mūsų poti glalaidė, visi įsimylėjusiems šitą orą, va, tokia saulė padovanuoja. Bet aš pelės išsilgę žiūriu, negausiu. Mane bandot pakabinti. Pavasaris veikia, tai stipriai. Aš tai nepasiduodau gamtos šitiem visiems. Tu esi tas, be myliu. Aš myliu viską, kas kruoto. Tau svarbu, tai nebėgai. Taip. Labą dieną. Ar žinot, kokia šiandieną? Žinau. Kokia? Trečiadienis. Va, tai kokius duomonių ten skirtų. Viskas aišku, bet... Požiūrė į dieną. Žodžiu, čia sveikins, o čia laukia sveikinimų. Taip? O buvo dabar gal dovanėlė kokią nupirkt savo partnerę? Ne, norėjom savo pasidovanot, bet neišsirinkom. Geriau, kad... Kaip moteriškai negali išsirinkti. Geriau, tegul nuperka partnerį, jis tiek ne tą nupirks. Žinoma. Ar jau suplanavę, kaip šiandien praleisit vakarą? Suplanavę, o jūs gal pasiūlytumėt ką? Nu, va, tai, leikinkas. Ai, labai restoraną tada.
Ne, ačiū, mes bet kartu, kartu planuojat su, su mylimuoju, ar, ar ten laukiat surprizėlį? Visų paslapčių neatskleisim. O kas jums didesnė šventė, Valentino diena ar vasario 16? Žinokit, šitai... vasario 16. Turbūt, kad vasario 16. Čia jaunimo šventė. Bet čia vienas kitam nemaišu, galima pradėti vasario 14 iki vasario 16. Mes pradėjom nuo pirmadienio švęsti, baigsis turbūt vasario 16. Oi, kaip jūs šiandien įdomiai. O šiaip labai jau tam Valentino dieną pirmas nesakyti, sako, čia importinė šventė, bet na, šiaip meilė tai visur yra, ir Amerikoje ir Lietuvoje. Priimam normaliai ir sveikai. O po vakar blynų nėra sunku? Ne, neapsivalgė, mes saikingai valgė. Nu, viskas aišku. O yra kažkoks toks pats įsimintiniausias Valentinas kažkuriais metais, kur buvo jums padarytas ir prizas? Nu, kažkokio įsimintino stebuklingo turbūt nebuvo. Nes vėliko viena kaip šventė. Taip. Va, koks jūsų labai teisingas, sveikas požiūris. Taip. Tai ką, kad kiekvieną dieną būtų mums šventė ir, ir gražaus ir vakaro. Ačiū. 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 O jums gražios dienos. Nu, va, vykai. Aš galiu pasakyti, moteris visos nori sulaukti sveikinimus. Tik ne visos ką pasako. Visko, visko. Einam, pažiūrėsim, gal sveikinimus Valentino dieną. Šiaip gaila, kad čia nėra ko. Gėlių parduotuvės. Manau, kad šiandien labiausiai perka ką geresnį. Kokia? Ar Valentino dieną neperka geresnį, o pravaučiuotą ten. Ir Valentino, kaip to? Gėlių plakas. O, o kaip, o, o kai jūsų šuniuk, pirkės? Šuniukus perka? Šiaip gal jo. O gal paklausiu, užėjim. Ar perka šuniukus Valentino dieną? Prašom, prašom. Labą dieną. Ar galima vieną klausimą? Ar Valentino dienai kas nors perka šuniukus? Ne. Nu, kačiukus, ne, apsta gyvūnėlis ar perka. O, o ar yra taip, kad ateitų pirkėjai gal Valentino dienos progą savo mylimiausius gyvūnėlius, norėdami pasveikinti, nupirktų jam skanėstą arba kokį nors kitą, ne, žodžiu? Ne, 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 tik ne, tarp, tarp žmonių, taip. Valytų nemyli, matai, tu gyvūnėlį niekas. Ne, ne. Ne. O jūs pati švenčiat Valentino dieną? Irgi ne. Irgi ne švenčia. O, pavyzdžiui, nebuvo kada nors, kada atėjo kokie nors klientai ir neprašė, pavyzdžiui, nuo rujos vyrų. Nu, sako, ten svoris kaip labradoro, sembernaro. Va, tas didelės tabletės, man atrodo. Jo, ne, nebuvo tokių. Bet Vytukui reiks nupirkti. Nupirksim Vytukui, va, grįšiu savai. Ar pavadėlį, pavyzdžiui. Po žilvavimą grįšiu, Vytui, aš tau nupirksiu tas didelės tabletės. Ar jos ten duoro jos ar duoko, aš nežinau, bet turėsiu išgerti. Atvečiu visokių būdą. Na, gražinasi žiek prieš Valentino dieną. Galvojasi. Pavogada. Ponas Vytautai. O, aš jo. Prašau, prašau. Ai, norėsit man nupirkti nors? Jau, aš tau nupirksiu to. Mėgaukis grožiu, Vytukai. Labą dieną. Labai. Valentino dienos, o jau šviesa. Va, verkai. Ar daug kas papirko Valentino dienos, dienos progą pas jūs? Labai santūri. Labai žmonės santūrus, ar ne? Bet čia šiais metais ar visais taip būna? Tai aišku, dabar gal vat, paskutiniai metai jau santūriau, bet šiaip tai vis mes neprarandam vilties ir laukiam tų klientų. Bijo karo visi. Tu bet, žiūrėk, geriau pinigus į auksą keist nei į kojinę. Taip, gerai sakai. Yra ir luiteliai, yra briliantai, kurie niekada nepraras savo. Yra briliantai? Be abejo. Ir luiteliai, galima luiteliai, va. Taip. Pavyzdžiui, aš tave myliu 500 gramų aukso. Gerai. Gerai. Tai tai prasminkas šitą. Nu, trauk kortelę. Kaip gerai, kad aš juos neturiu. Įpakuokit, nu, 500 gramų. Kai tokios veidas sumokės man algą, tai tada aš ateisiu ir nupirksiu, man labiausiai norėjau... ir nupirksiu tau man tai plasmasinį pakabuką. Auskarą, tau tokį kaip piratų jausi. Ar perka kažkokias prabangesnės jau dovanas, ar nėra jokio skirtinumo ta Valentino diena? Gal daugiau Valentino dienos proga perka sužadėtuvių. Peršasi, ne? Peršasi. Taip, nes tokia proga ir tikrai...
Ir biškai pasitaupo, nu vis tiek nereikia tada ir piršlybom kažką galvoti ir tam Valentinui per vieną dieną. Taip, viskas viename. Ir širdelės. Ir širdelės. Ai, jogi, širdelės. Jausma per širdelę. O kada būna toks paumėjimas grožio šitiem visiem daiktam? Vasarą, kai atšyla orai. A, aš galvojau, sakysit, kaip tokį prieš kalėdinį, per kalėdinį laikotarpį, tai ne? Tai būna tas, bet aišku, ten ir... Bet vasara nestipriau yra. Vasara stipriau. Vadinasi, ne, tas pavasaris duoda savo ir jau vasarą po pavasario meilės tiesiog suliepsnojimas būna. O Valentino dabar dieną ir ten kažkaip ten savaitė, kelios savaitės prieš ar visi pasinė dieną jau lekia kas, nu taip. Ir tada neskaičiuoja, jau tik duokit, nes bus šakės namo grįžus. Tai reikia namo skubėti. Tai čia bus apie 17 valandą eilė turbūt iki rotušės. Tai prašom, nusimti kvietas. Bet čia labai gražių ir paveikslų yra. Taip, tai šiandien reikia galvoti nepareikinti kažkaip. Kodėl? Pavyzdžiui, aš norėčiau Vytauto didžiojo. O, tiksliai. Kunigaikščio Gedimino. Girdau, o Vytauto nėra. Tai Gediminas? Negali būti. Kestutis. Kur Vytauto? Karalius, Vytautas. Ar Vytautas? O Vytautoje nėra. Taigi va, Vytauto. Kokia netvarka. Va. Kaip per tas sostų karus tą galvą tam tik šnai ir užkabinam čia per vidurį. Pas jūs tai nuo meilės iki neapykantos vienas šnai. Kągi, geros dienos gražios. Dar o, ne, palaukite. Jūs pirkot. O jūs pati švenčiat Valentino dieną? Kaip jūs ją švenčiat? Nu tai vakaras dar artėja. Bet jūs iš tų moterų, kur jau grįžtat namo, jau tai suvkytėj atsisėdat ir laukia tų surprizų aplink žiedlapių skraidančių, ar pati organizuojat surprizų? Tai ir pati turiu. O šitas Valentinas kaip bus? Jūs organizuojat ar susitarę? Aš manau, kad bus kartu tiek, aš manau, ir antrą pusę pasistengsiu, ar aš pasistengsiu. Eisit kur į miestą ar namie? Namuose. Vis tiek po darbų ir... Pirksi torčiuką. O kodėl vis tiek nėra Vytauto? Vytauto? Nu. Vytautas turėtų būti, gal ar... Jis nelabai pažįsta, aš nesąmonė. Ne, aš viską iš perskaičiau. Jaučiuosi diskriminuojamas. Nieko, reikės padaryti savo. Tai pati gaunat dovanų tuos aukso dirbinius? Ne. Dovanų jau nebegaunat. Nes pati atveža naują partiją pati, kur labai jau taip žiūri ir nusiperka turbūt. Geriausias pirkinys, kaip pateiksi. Čia nuo 40 metų jau nemokamai? Ar 40% nuolaidą? 40% nuolaidą visam auksui. Nu, dar geresnė galimybė konvertuoti popierių į auksą. Klausykit, nu, laik yra pasiūrėti. Einam greičiau iš čia, nes aš... Va, tau varlę reiktų šitą nupirkti. Su tuo liežuviu. O, čia deimantinį liežuviu. O čia kas yra, kaip rakytės? Paprasti akmen? Paprasti, taip. Čia jau yra mūsų talismanas, mūsų augo. Ai, čia jau neparduodam, Tai gerai, nu, jeigu va taip Vytas norėtų nusipirkti už kažkiek pinigų parduotumėt? Už eurą. Už eurą. Nes jau čia mūsų talismanas. Ne, čia vienas litas, net ir čia vienas litas. Tai norit namie turėti tokią varlę, galima vienintelis būdas tik pavokti. Bet gal nevokit, ateikit nusipirkit. Einam nes kėdus. Ką, gražiuosim šventės. Iki, ačiū labai. Kur dabar lietuviai keliauja? Viena tauta keliauja į Šiaurės Korėją. Kur lietuviai, kažin dabar keliauja, kokia geriausia kryptis į... Nu va, tuoj pat klausim. Kur daug šiaurės? Atsiklaus, ar galima. Labą dieną. Labą dieną. Galim pasaukyti? Palauk sekundę, Milda, perskambinsiu aš tau. Gerai, čia. Norim sužinoti, ar meilės dienai perka keliones. Labą dieną. Politiškai. Perka. Perka? Perka. Kur labiausiai perka? Aš žinokit skirtingai. Turkija, Tunisas, Juodkalnija. Bet Turkija jau kažkaip neoriginalu.
Aš žinau, kad ne originalu, bet populiariausia. Turkija numeris vienas, ar ne? Taip, be jokios abejonės. Bet žiūrėkit, perka, ar kad vasarį 14 parkul ten, ar perka, kad vasarį 14 padovanoja ir važiuoja vasarą? Vasarą, be jokios abejonės. Tai dabar pagrindinis pirkimas vasarį. Nu ir kiek liko Egipto ten porą mėnesių. Mhm. O va specialiai va šitai dienai, kad kažkur... Kad kažkur šiai dienai, ne. Nėra, nebuvo. Ne, nebuvo, ai, nebuvo, kad vasarį 14, žodžiu, kad reikėtų būtinai išskrist. Nu jo, ne, ne, nebent, žinot kaip, nebent iš anksto pirko, aš dabar negaliu pasakyti tiksliai, bet matyti iš anksto pirko, tarkim, ten sausį ar gruodį, būtent, kad išskrist vasarį 14 ar anksčiau. Bet tokio akcento, kad ne, bet vasarį 14 galbūt nėra ta, kada rengiau būtų, čia kaip, pavyzdžiui, vasarį būtų. Ne, tai kaip tik nuolaidos, vat visi operatoriai siunčia nuolaidas ir... Traksijas visokias, kad vasario 14 specialus pasiūlymų. Va, reikia vadinasi iš karto. Kokie dais metus skrisim. Tai vakare, kai susėdė romantiškos vakarienės, reikia ne šampano taurė, o kompiuterį ir pradėjo įvykis kelionį. Kiek jį suvalkus kelionį, kai duotų aš Vytą nusivežkis tais metais? O ne, reikia, niks neorganizuoja, niks nesuvalkus. Ne, ne. Kelionį neorganizuoja. Ne, bet tos specialios akcijos visi kelionio organizatoriai duoda, tai yra nu, specialios nuolaidos kažkokie, upgrade'ai padaromi viešbučiuose, yra standartiškai kaip ir visą laiką. O egzotiškiausia, ar kelios net šalis, kurios tokios nu, yra nelabai... Ne kokią brangiausią kelionę esat pardavę, va, į kur? Į mėnulį. Ne, taip greitai nepasakysiu, ne, taip gali brangiausiai parduoti, gali pigiai parduoti. Nežinau, tolimą kraštą, bet kur kas pigiau negu pačioj, tarkim, toj pačioj Turkijoje, nes priklausomai nuo paviešbučio. Aš dabar neatsimenu, kokia ta buvo brangiausia, bet iš to egzotinių, tai kas populiariausia, tai Šri Lanka dabar populiari. Šri Lanka, tai rytų tie kraštai. O koks laikas yra taip dažniausias, kuriam vyksta? Kelionės. Nu, ne, tarsime, kuriam laikui, dviem savaitėm, dešimčių dienų savaitės. Septynios, tai standartiškai, aš bandyčiau spėti kokius. Bet sako, per septynios užtenka, klient sako, tik penktoje jau pradėdė to stogauto. Taip, per toks yra tipinis mąstymas. Bet per septynias, žinai, gal dar nelabai spėsi susipykti. Nu, to jo, grįžkis, skridęs tą valentino pokai, grįžkis kartu. Per toks reikia mylėtis, mylėti, nesipykti. O per 10 dienų jau gali atskirai. Ne, standartiškai aš bandau spėti, kokius 80% visų kelialapų yra septynios naktis. Nu. Nu, vadinasi. Nu gerai, lytiškai keliauja. O kad dviem savaitėm, tai retas, kuris išvyko. Pats, ką šiemet dovanosit? Aš valentino vienas proga. Padovanoju, vat matot, prieš tu gėrėsi. Tai čia savo jūs padovanoju. Kolego mylimiems. Kolegiem, va. Gėrės, nu kas daugiau, jeigu ne gėrės? Ne, kelionės niekam nedovanoju čia. Ne. Niekada kelionį nedaliu, nedovanoju. Nes tai jis darbo panešė darbo namo. Vat labai teisingas pastebėjimas. Viskas vadinasi. Bet tai šiandien jau vakaras suplanuotas ar kažkaip? Jo. Restoranas? Ne, jo. Lietuvoje ar kažkur? Greičiausiai Vilniuje. Nu, senamis. Nu ką, gražaus vakaras. Ne, aš pats gražiau šventės. Ai, vidies. Viskas. Geros šventės. Ar žinot, kaip Valentino. Ar jis beidžia? Ar jau ką nors reiškia? Nu, šiais metais nelabai. Čia būna, kad daug reiškia. Čia pagal kaip susiklosto šeimos gyvenimą. Šeima išvykus visą tai. Ai, o atsimenat gal kokį didžiausią siurprizą esat darę šios dienos progą? Nu, sunkiai prisiminčiau. Sunkiai. Daugiausiai įprastiniai būna pasveikinimai. Gėlytės, vakarienė, žiedlapiai. Ir bučkis. Ir bučkis. Bučkis dasideda pabaigoj. Nu, supratom, gerai. Aišku. Gražaus vakaro. Prisiminiau. Mano šiandien vasar 14, šiandien paklaus, ką aš veiksiu šiandien. Nu, man tai ką reiksi šį vakarą? Yra mano gero draugo Audriaus gimtadienis. Aš jam iš karto siunčiu linkėjimus, kad jisai būtų visą laiką tas meilės nešėjas per visą likusį savo gyvenimą. Jau ten jo, nu, kiek ten liko, vis tiek jau mes į tą antrą pusę einam. Bet va, mano nuostabus geras draugas, kad jis būtų sveikas, laimingas ir meilės spinduliuotų aplinkį visą gyvenimą. Oi. Bučkis, Audriukai. Bukamūras. Kaip tikras vyras. Taip. Ženklas, Alitaus ženklas koks yra? Alitus, myliu Alitus. Taip. Nu,
yra meilės, aišku, galėtų būti daugiau, nu, bet, kaip sakant, prie plus, aš tai čia manau, trijų, daug tos meilės tai, neturėtų. Vytai, visi dabar laksto stengiasi, organizuoja tuos surprizus, susakinėja viešbučius, restoranus, perka gėlės, papošalus. Dieve, jaunas dar matukai, dar tikit šitom visoms. Visi jau seniai o tu galvojai, sėdi alų geria ir laukia ten vakaro žinių. Per alkoholinį, nu taip, ai, per laukia vakaro žinių per Dzūkijos veidą. A, nu tai va, mes ir išeisim vieterį, tuoj. Mylėkit, mylėkitės, mylėkit ir mylėkitės. Su meilės diena jūs mūsų brangų žiūrovai.